Sugrįžę į mano kanalą ir aš vėl sėdžiu šioje savo įprastoje vietoje ir šiandien darau ypatingą video apie Visapur Advent 3-in-1 veido valymo prietaisą. Štai kaip atrodo jo dėžutė. Iš arčiau. Ir jinai atsidaro štai taip. Ir viduje randame šį nuostabų prietaisą, o atidarę randame dar dvi galvutės, galvučių sudėjimo paletę, laikiklį ir pakrovėją. Tada aš jums viską parodysiu iš arčiau ir papasakosiu daugiau apie šį prietaisą. Taigi, kaip ir sakiau, dėžutėje visų pirma randame šį prietaisą. Ir ant jo jau yra uždėta normaliai odai skirta valymo galvutė. Štai kaip jinai atrodo. Ir dabar aš jums parodysiu, kaip tai veikia. Tiesiog paspaudžiu šį mygtuką žemyn ir jis pradeda valyti. Štai ir galima dar greičiau. Štai. Ir šią galvutę prausimasis yra nuostabus. Aš jau pati esu jį išbandžiusi ir man labai patiko. Labai tikrai gerai nuvalo makiažo likučius ir visus nešvarumus. Po ilgesnio naudojimo oda pradeda švytėti ir atrodo atsigavus. Taip pat nusiprausus šiuo prietaisu ir išmasažavus odą, jūsų naudojami veido kremai ar kokie kitie produktai įsigeria žymiai geriau. Kadangi šis prietaisas turi dar dvi galvutės, ši galvutė nuslyva ir galima uždėti šią masažinę galvutę. Ir tiesiog taip paprastai uždėsti. Štai kaip atrodo iš arčiau. Ir taip pat paspaudus mygtuką žemyn. Ji pradeda nuostabiai masažuoti jūsų veidą. Aš taip pat jau esu išbandžiusi ir man labai patiko šis veido masažas. Galima dar greičiau. Štai. Kadangi aš tai, kaip ir minėjau, esu pati jau išbandžiusi, buvo labai malonu masažuotis veido šią masažinę galvutę, jausmas nepakartojamas. Masažuojant veido šią masažinę galvutę gerėja smulkių kraujagyslių apytaka. Mes turime dar vieną galvutę, tad čia ją nuimsiu. Čia yra paakių atgaivinimo galvutė, kuri padaryta iš specialios vėsos medžiagos, padengta keraminė danga ir štai atrodo. Štai. Labai gražios rožinės spalvos. Ir tai palietus tikrai yra labai šalta. Turėtų būti lyg ir kambario temperatūros, kaip ir visi mūsų daiktai, bet jinai yra ypač šalta. Ir jinai tikrai suteikia gaivumo mano paakių zonoje. Tiesiog įjungus ir darant štai tokius judesius, skleidžiamos nano vibracijos, kurios atgaivina odą aplink akis ir suteikia žvalumo jūsų akims. Aš galiu jums parodyti, kaip tai veikia. Na, nemanau, kad kažkas matys, nes jis tiesiog vibruoja, bet pabandysiu. Nemanau, kad kas nors matosi, bet mano ranka dreba. Tai va. Ir kai jungta, štai matote žibančią lemputę, o jeigu dar greičiau, jinai žiba šiek tiek žemiau antrų numerikų. Dar šiame rinkinyje yra štai tokia graži, šviesiai rožinė paletė, susidėti visom trim galvutėm. Na štai visas tvarkingai stovi šioje paletėje, kurią galima pasidėti ant vonios staliuko ar kur norite. Bei pačio prietaiso laikiklis atrodo štai taip. Aparatą tiesiog baigus naudoti reikia tiesiai įdėti į laikiklį. Arba, jeigu norite įkrauti, tiesiog su pakrovėju pajungti štai čia ir kišti į rozetę. Prietaisas kraunasi apie 6 valandas. Kol kraunasi, jis ištisai mirksi, o kai baigia krautis, jis nustoja mirksėti. Štai jums ir ženklas, kada jis baigėsi krautis. Taip pat dar noriu parodyti vieną nuostabų priedą prie šio prietaiso. Tai kelioninis dėklas.
Jis yra labai gražus ir švelnus prie spalvos. Tiesiog lengvai atitrauki užsisuką ir įdedi prietaisą. Štai kaip atrodo jis dėkliukė. Manau, tai yra tikrai patogu, kur nors keliaujant, jį tikrai apsaugo. Ir manau, kad tai yra be galo gražus ir patogus sprendimas. Ir šį prietaisą vertinu labai gerai. Tai yra tiesiog kažkas naujo, negu plautis veidą savo rankomis. Tiesiog 10 kartų, manau, yra lengviau, geriau ir smagiau, nes kartu ir pamasažuojame savo veido odą. Bei noriu parodyti, ką gautumėte perkant šį prietaisą parduotuvėje Douglas. Ir štai šias dvi nuostabiai atrodančias Philips firminės kosmetinės bei įspūdingai atrodantį veidrodėlį. Manau, kad jinai yra be galo graži ir talpi kosmetinė. Jinai yra tokios auksinės spalvos ir labai maloni medžiaga. Ir štai kaip jis daro. Ir štai kaip atrodo viduje. Aš manau, kad jie dėsiu šį prietaisą, kai kur nors vešiuosi. Čia, manau, viskas jame tilps. Ir prietaisas, ir visas galvutės, ir pakrojas. Taip pat mažesnė kosmetinė, jie atrodo štai taip. Ir jinai yra beveik tokia pati, tik šiek tiek mažesnė. Tiek būtų apie šį nuostabų prietaisą bei jo priedus ir tikiuosi, kad jums šis video patiko. Jeigu jums įdomu, kur šį prietaisą galima būtų įsigyti, aš paliksiu nuorodą apačioje ir linkiu jums gražios dienos. Iki kito video. Iki.